Ir ką, nepraėjus 2 metam, pas mus čia vėl Marius Misiūnas, legendinis Titano sporto klubo treneris. Mariau, kaip praėjo 2 metai? 2 metai praėjo audringai. Buvo daug pasikeitimų, įdomių nuotykių, varžybų įvairiausių. Manau, kad buvo labai geri tie 2 metai. Man atrodo, mes buvome tada šnekėję savaitę prieš Pultaražinsko ir Vito Karoso kovą. Ir tada Pultaražinskas laimėjo ir Pultaražinskas laimėjo kaip tik čia labai nesenai prieš Dovydą Rimkų. Ilgai laukta kova, ką galite papasakoti apie ją? Šitos kovos tikrai labai ilgai laukiam ir buvo toks nuotykis, atsitikimas, kad Dovydas Rimkus pradėjo sportuoti Titane. Tiksliai, per tos pačios 2 metus. Per tos 2 metus. Aišku, jo ta kelionė mūsų klube nebuvo labai ilga. Jis treniravosi gal 3-4 mėnesius ir galvojau, kad ta dvikova jau niekada neįvyks. Bet gyvenimas pasisuko tokia linkme, kad Dovydas pakeitė dar kartą, eilinį kartą klubą. Ir pradėjus galvoti, su kuo galėtų iš Lietuvos kovotojų kovoti Matas Pultaražinskas, toks žinomas kovotojas Gustas Dimša pametė mintį. Kaip jūs galvojate, treneri, jeigu su Dovydu Rimkum? Ta mintis labai mane sužavėjo ir suderinom su organizatoriais, su pačiu Dovydu. Ir ta kova įvyko. Klausykit, bet šitą Matas turėjo priaugti svorio šiek tiek turbūt šitą kovą, ne? Matas dabar labai gerai gyvena. Jis turi draugę, kuris skaniai gamina turbūt, ir jam priaugti svorio tai nėra problema. Jam mesti svorį yra problema. Jis dabar pastoviai sveria, jo toks treniruočių darbinis svoris yra kokie 77 kilogramai. O varžybose jis kovoja arba 75 arba 71 svorio kategorijoje, bet svorio metimas Matui tai yra katorga. Jam sunkiai tai sekasi ir tas 75 kilogramai tai nebuvo problema. Problema buvo Dovydui Rimkai. Dovydas ir daugiau turbūt metėsi. Kiek žinau, jisai sveria net kartais iki 90 kilogramų. Žmogus turi valgymo sutrikimo problemų. Visi mes turim problemų, kas valgymo, kas kitų įdomesnių. Klausykit, kalbant apie tą kovą, stebėjau ją iš šono, nuo Rimkos išėjimas tai buvo šį kartą. Tai. Kokios mintis kilo jums, kai jis įeina į ringą ir išbėga kažkur? Kokia pirminė mintis buvo? Pirminė mintis, kad čia Rimkenzo. Neprofesionaliai. Negalvoju, kad jis bėga nuo kovos, nebuvo akimirka minties. Ne, aš supratau, kodėl jis bėga, nes mačiau, kai teisėjas patikrino, ar jis turi visas reikalingas apsaugas ir jis neturėjo pagrindinės apsaugos. Ir teko bėgti ją užsidėti. Kiek turnyrų teko būti jums Kauno sporto halėje? Čia teorinis klausimas, labai daug turbūt. Jeigu pradėjus nuo senosios, tai tikrai daug, nes teko ir pačiam organizuoti Titano taurės varžybas. 30, 40, 50 varžybų. Ne, gal 30-40 nebus, bet iki 20 turbūt yra. Kad nors teko matyti ir žmogų nusipant šortus prieš visą publiką. Ne, tais laikais nebuvo Rimkenzo. Dabargi žmonės neturi nei gėdos, nei sąžinės, kaip sakoma. Kalbant apie įdomesnius dalykus, aš akimirką nesupratau, ką jūs ten padėjote jam prie ringo. Kas ten buvo tokio? Ten buvo tapkės kažkokios? Čia tokios istorinės tapkės. Jos yra žuvies formos. Okay. Ir pamačiau internete tokį video roliką, kai Dovydas Rimkus skundžiasi, kad prieš tai buvusiame jo klube, ten jeigu užsideda svetimas tapkės. Čia ne apie Titaną? Ne, čia apie Fighter House. Okay. Kad ten kažkokios konfliktinės situacijos. Ir Matas Stebuliauskas į tai pažiūrėjo per humoro prizmę. Mane tai užkabino.
Aš nors nesu influenceris, irgi nufilmavau filmuką su tom tapkėm ir jas buvau paruošęs ekstra atveju ir kaip tik toks atvejis gavosi. Jeigu pamiršai bandažą, galbūt pamiršai ir tapkes pasiimti. Ar ilgai šitas tapkės teko ieškoti? Aš jas turėjau visą Ai, laiką. jūs turėjote visą laiką. Jos ir buvo atsivežtos iš Tailando, naudojamos, bet man gal ne tiek reikalingos kaip Dovydui. Okay. Tikiuosi, kad jos dabar užima garbingą vietą jo kolekcijoje. Klausykite, o kalbant apie pačią kovą, jautėsi iš tiesų kokiam antram, trečiam raundai, kad tas svoris, nu, iš tiesų svorio skirtumas pradėjo jaustis, vat, grynai stumdymosi padėtyse, pozicijos kontrolė iš Aš manau, kad abiem kovotojam ir Matui, ir Dovydui šioje kovoje pritrūko ištvermės, kas man pasirodė labai keista ir žinau, kad ir Dovydas, ir lavina ištvermę, bėgioja krosus, turi bendro fizinio pasiruošimo trenerį ir Matas lygiai taip pat. Matas tikrai buvo geroj fiziniai formoj, bet, nu, žinot ir suprantat, kad yra psichologinis spaudimas. Jo, ir tas, aš manau, kad kalbant, pavyzdžiui, apie Matą, tai tikrai ne jo svorio kategorija. Jis turėtų kovoti žemesnėje, bet nu, visi nori būti stambus, gražus, raumeningi. Tai gal, jo, tokia kova, jinai nebuvo įspūdinga kažkuom tai. Ir dar tas ekstra raundas. Gal ne vietoj? Manau, kad jo nereikia. Iš tiesų po 3 raundų skaičiuojant turėjo... Man atrodo, kad Mato pranašumas buvo aiškus visus 3 raundus, bet, nu, žinot, kas moka pinigus, tas ir muziką užsako, matyt, tai buvo naudinga organizatoriams, kadangi dar neįvyko dar viena kova, reikėjo kažkaip gal laiką patemti ar ką. Bet aš dėl to nepergyvenu, Matas Pultaražinskas įpratęs kovoti ekstra raundus. Prieš tai buvusioje organizacijai, kai būdavo titulinės kovos, visą laiką vietoj 5 raundų. 6. Jis kovodavo 6 ir dabar po 3 raundų aš kažkaip pusiau juokaudamas sakau, Matai, tu dar neatsipalaiduok, dar gali būti ekstra raundas. Ir aš manau, kad čia UTMA organizacijai pirmą kartą gal buvo duotas ekstra raundas, kažkaip nebuvo tai apkalbėta, kad tie ekstra raundai pagal jų tas taisyklės, jų variacijas, kad jie galimi. Bet buvo kaip buvo. Kalbant, beje, UTMA atsirado per tos 2 metus, jos nebuvo prieš tai. Man atrodo, keli mėnesiai galbūt po mūsų podcast'o ir buvo pirmasis jų renginys, gal net ne keli mėnesiai, gal net ir daugiau mėnesių. Taip, UTMA dar nėra 2 metų, jie visai neseniai šventė metų jubiliejų ir manau, kad šita organizacija tikrai turi potencialą. Dirba labai įdomus žmonės, pagrindinis bosas irgi turintis daug labai teisingų idėjų. Man šiek tiek keista, kad ten nėra nei vieno žmogaus išmanančio kovinį sportą, bet ten pilna žmonių išmanančių reklamą, televizijos niuansus ir nu, interneto platybės ir visa kita. Ir žinoma, yra keletas žmonių, kurie patarinėja, kaip elgtis tam tikrose situacijose, kas liečia kovotojus. Ir džiaugiamės, kad ta organizacija yra ir norėčiau, kad jinai ilgai gyvuotų. Bet aš stebint į juos, taip, kol kas tas plano įvykdymas, ką jie planuoja šiuo metu, vyksta labai sėkmingai. Ta prasme, nu, jau turbūt 4. ar 3. renginys yra išparduotas pilnai, bet jau kažkada norisi ir Žalgirio arenos turbūt. Aišku, gal didesnės kovos kažkokios reikėtų, bet jau turbūt bręsta reikalas link to. Reikalas bręsta, jie turi mintise Žalgirio areną, gali būti, kad rugsėjo mėnesį ir įvyks Žalgirio arenoje renginys, bet halė jinai turi dvasią. Tokia, nu, tai seniai statyta, visiems kauniečiams žinoma, nuo seno iki jauno. Ir ten aš pirmą kartą po rekonstrukcijos, kai užėjau, nu, toks man priminė Tailando tos Liumpini ir Adžamanderno stadionus, kur, nu, ten įėjęs jauti, užsimerkęs, girdi garsus, kad kažkas kažkam smūgiuoja, verčia, griauna. Nu, ten, pavyzdžiui, man tai ten gera. Ta arena, nu, kartais, žinot, Žalgirio arena talpina 15-18 tūkstančių žmonių. Kad surinkti tiek besidominčių kovinių sportų, nežinau, kas ten turėtų kovoti.
Bent O, pusė jos. nu, kam Kažkokį surinkti, viršų uždarius. kam surinkti pusę Žalgirio arenos, jeigu gali surinkti perpildytą halę. Aš manau, 3000 prieš 8 ir... 4000. Nu, 4000. čia jau gal verslas, biznis, bet kažkada man teko organizuoti realias kovas. Jas darydavom, buvo toksai, kaip jį pavadinti, kaip kavinė, Kolegos. restoranas kolegos. Ten tilpdavo 400 žmonių. Ir savininkas visą laiką mane kritikuodavo, kad nedarau didesnėse salėse ir kad stovi 300 žmonių lauke, 400 viduj, bet sakau, tu atkreip dėmesį, visada perpildyta tavo salė, 300 žmonių, kurie stovi lauke, dažnai būdavo, jie ten ir stovėdavo. Ir jiems pranešinėdavo rezultatus, ten kas susėdė kalbasi, laukia. Tai buvo geri laikai ir labai įdomu. Dabar panašiai atsitikę su halė. Tik tai transliacijos taip, pakeitė yra tas. transliacijos. Nu, čia jau aš kaip neverslininkas nelabai suprantu tų niuansų, bet žmonės girdėjau, kad susėda būtuose, namuose, terasose, susirenka. Prie telefono galėjo. Telefonai, tai labai yra smagu. Žmonės, nu, kaip ir UFC, ar ten One Championship, ar Žalgirio rungtynės, kai vyksta kitų tokių įspūdingų sporto renginių. Žmonės susirenka į tokias bendruomenės, kas nori važiuoja į areną gyvai matyti, kas nori irgi mato gyvai tik tai per ekranus. Aš taip kažkaip Ir čia gal Viktorui šiek tiek pagirimas bus, girdėjau žmonių, kad transliacijos labai susitvarkė, kad buvo problemos transliacijom anksčiau, šį kartą viskas buvo idealiai sklandžiai. Labai džiaugiuosi UTMO organizacija, kad jie įsiklauso į tuos netgi šlykščiausius komentatorius, kurie kritikuoja, kai kurie žmonės normaliai pataria ir jie tikrai, jeigu yra kokia klaida, ją ištaiso. Viena iš klaidų, jie nesitikėjo, man atrodo, nu, kažkur vienas iš pirmųjų renginių, jie atidarė tik vienas duris, o halėje jų yra gal 4 ar 5. Ir stovėjo didžiulė eilė žmonių, valandą, pusantros. Žinau, aš buvau to eilėje. Tai va, net mano pažįstami skambino, neįgalus žmonės vežimėliuose ir visi pikti, kai tu nori patekti ir negali patekti. Tai jie tikrai išsprendė tą problemą. Dar ten kažkokios dar buvo ir didelės, ir mažos problemytės, kurios sprendžiasi. Dabar aš iš sportinės pusės, tai matau vienintelę problemėlę, tokia gal jinai nėra labai didelė, ringas šiek tiek man nepatinka, žemai virvės, jos neįsitempia gerai. Žemai... Jo, nu jeigu aukštesnis, pavyzdžiui, jeigu Dominikas Dirkstys išdrįstų dar kada nors išeiti į ringą ir kovotų pagal jo ūgį, tai tikrai tos virvės jam kažkur ties bamba. O normaliuoju būdu turi būti? Nu, turėtų būti kažkiek aukščiau, netoli pečių juostos. 1,60 m kokio. Kažkaip aš tiksliai tų centimetrų neatsimenu, bet, nu, kad neiškristų vyrai vis tiek viens kitam lupa kailį, persisveria per virvės. Bet dydis standartinis daugmaž. Jo, dydis standartinis, bet matyt ringas neoriginalus gamintas kažkur. Bet čia toks lyrinis nukrypimas, galima sakyti, kad tokia smulki detalė, kuri tikrai ištaisoma. Klausykit, dar per tuos metus atsirado jaunas ir talentingas vyrukas jūsų sporto klube, tai Arnas Kalašiūnas. Ar Kalašiūnas? Kalasiūnas. Tas raidės, kai kada taip maišosi. Iš esmės jis padarė tai, ko nepavyko padaryti tam pačiam Poldoražinskui antrą kartą, įveikti Vitą Krosą. Taip pat atsirevanšuoti prieš savo varžovą, prieš kurį pralaimėjo mėgėjų čempionate. Panašu, kad sekantis pretendentas į čempiono diržą bus. Aš manau, kad jis ir dabar buvo vertas kovoti dėl diržo, bet susiklostė situacija taip, kad Arnas Kalasiūnas buvo gavęs pasiūlymą kovoti vasario mėnesį buvusiam turnyre, bet tuo metu jisai buvo Tailande treniruočių stovykloje ir mes atsisakėm to pasiūlymo, nes buvo vedamos derybos su One Championship ir dar dabar jos tęsiasi. Aš tikiu, kad Arnas Kalasiūnas vieną dieną pasirodys jų ringe, nes šis vaikinas nuo 10 metų gyvena Norvegijoje, gal dabar reiktų sakyti gyveno, 7 metus kovoja, per 7 metus nebuvo pralaimėjęs nei vienos dvikovos, iki
Lietuvos Muay Thai mėgėjų čempionato, kur elementariai neįvertinom priešininko ir iš tikrųjų analizavom tą kovą daug kartų, tai ryškios pergalės nemačiau, bet aš nesu teisėjas, jau pavargau jos kritikuot. Teisėjai nusprendė. Išskyrus Saulių Šeškevičių. Aš jau Saulių Šeškevičių galėčiau kritikuoti visą savo gyvenimą. Tai, žodžiu, teisėjai nusprendė, kad Arnas Kalasiūnas tada pralaimėjo, bet mes įrodėm ryškiai, aiškiai, kad jis yra tikrai stipresnis. Su visa pagarba jo priešininkui, mane šiaip tai aš stengiuosi neklausyt, ką kalba kai kurie sportininkai, pavyzdžiui, spaudos konferencijų metu, kai ten taip madingas tas dabar terminas trash talking ir taip toliau. Tai nieko tikro tame nėra. Jo, bet kai pirmą kartą dalyvauji ir apie savo priešininką pasakyti, kad čia visi kalba, kad jisai kylanti žvaigždė, kad jis talentas, aš jį nugalėjau prieš 3 savaitės, aš to jį vėl suvartysiu. Labai nuskambėjo arogantiškai. Kartais matai, jeigu žmogus užsideda kažkokią kaukę, taip. Bet smagu, kad buvo labai nusiteikęs gerai. Bet ir padarė preskonferenciją tokią smagią iš tiesų. Aišku, kai kuriuose vietose vyrukai perlenkė lazdą ten labai smarkiai. Dar daugam reikia daug ko išmokti ir žiūrovams suprast, kad didelė dalis, kad sportas, daug kas sako, sportas nėra politika, sportas nėra šou. Taip, sportas yra ir politika, ir šou, ir gyvenimo būdas, ir pomėgis. Sportas, tas žodis talpina viską. O kovinis sportas iš vis, kažkokia tai, nežinau, mistika, pasaka. Bet šiaip toks, Udma tokį šiokį su savo darbu tokį mažą renesansą padarė Lietuvos koviniam sportui. Nebuvo niekad įdomu stebėti kovų taip kaip seniau. Seniau niekad nebūdavo niekad susidomėjimo turbūt iš tiesų žinomų Lietuvos žmonių kovinių sportų, taip kaip tai yra dabar. Aš manau, kad Utma kovinį sportą kilstelėjo į kitą lygmenį. Ir jį padarė tokį malonesnį akiai. Paprastam žiūrovui. Paprastam ir nepaprastam žmogui, nes, pavyzdžiui, seniau į Žalgirio varžybos, jeigu jos vykdavo Kauno sporto halėje, sueidavo visa Lietuvos, Kauno grietinėlė, ne tik pažiūrėti varžybų, bet ir save parodyti. Damos rodydavo savo naujus kailinukus, vyrukai rodydavo savo prabangius laikrodžius ar ten kostiumus, dar kažką, o dalis žmonių žiūrėdavo varžybas. Kiekvienas atranda savo veiklą, ką veikti tose varžybose. Lygiai tas pats dabar vyksta su Utma. Ten gali akį paganyti nuostabaus grožio merginas, gali pamatyti įvairiausių. Kovų gali nepamatyti. Taip, gali stebėti įvairiausio plauko veikėjų ir teigiamų ir neigiamų, ir tai yra įdomu. Tai yra labai gerai, ir jeigu pavyks išlaikyti šitą tempą ir šitą lygį kuo ilgiau, tai, pavyzdžiui, man kaip treneriui ir netgi kaip žiūrovui, tai tikrai yra smagu. Ir man dar kas labai patinka, iš pradžio aš skeptiškai žiūrėjau šitą idėją ir mintį. Jeigu atkreiptume dėmesį, jie stengiasi nevežti užsienio kovotojų. Nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, jaunesni, paimkim gal trenerius, jaunesni treneriai, ta prasme, jau aš galiu sakyti, kad aš jau senas treneris, tai jie gal žino tų pavardžių, jie domisi. Pavyzdžiui, keista, kai mano auklėtiniai manęs paklausė, ar treneri matėt ten kokį nors ten Jonathaną Jeffersoną, dar kažkokį tai kursą, ko aš jį galėjau matyti. Tai rodė kova, aš čia per teliką ten, aš nežiūriu kovų, aš nenoriu jų žiūrėti, aš žiūriu animacinius filmukus. Va ten, įvairiausius, nes turiu 2 mažiukus vaikus, su jais mes susėdam, braukiam ašaras, juokiamės. To ir norėjau Mariau paklausti, kokio amžiaus jūsų vaikai jauniausi? Galiu pasakyti, mano vyriausiai dukrai kiek metų, vyriausiai dukrai 40, o jauniausiai dukrai 7, o jauniausiam sūnui 5. Ir gal dar net ne pabaiga. Jeigu girdi žmoną, tai uždėkit pip. Žodžiu, taip, vaikų turiu daug. Bet grįžtant atgal prie to kovų sustatymo, tai labai džiugu, kad atrandami lietuviai prieš lietuvį.
Tai yra, nu, pavyzdžiui, visada, nu, ta tokia priešprieša Vilnius, Kaunas. Ir gerąja, ir stipriaja, ir bet kokia prasme. Nuo senų senovės. Žalgiris statyba, Žalgiris Lietuvos Rytas, Žalgiris Rytas. Ten, nu, Vilnius, Kaunas visada buvo tokia įtampa. Čia bučiuojamės, čia snukius daužom viens kitam. Kiti miestai, Klaipėda, Kelmė, Šiauliai prisijungia, nu tikrai labai smagu ir tik tai vat yra keletas kovotojų, kuriems labai sunku surasti lygiaverčius priešininkus. Mažos šalies problema. Ne taip, kaip daro, pavyzdžiui, kita organizacija organizuojanti Lietuvoje varžybas, kai veža užsieniečius, kur, nu, viskas aišku. Kai baigsis kova, nebent kažkoks tai atsitiktinumas. Kartais, bet labai retai sustatomos apylygės kovos. Tai, bet labai įdomi yra pasakęs man vienas organizatorius, kai aš paklausiau, kodėl taip yra daroma, sako, tu pažiūrėk į žiūrovus, kam čia įdomios tos kovos, jie atėjo pagerti alaus. Bet labai skiriasi žiūrovai iš tiesų, tos kitos organizacijos ir Utmos, patys žiūrovai skiriasi, pati publika labai Taip, skiriasi. aš galvoju, aukštesnio intelekto žmonės eina į Utmą. Nežinau, ten intelekto koeficiento tyrimų nedarėm šitoj vietoj ir nebūtų įmanoma spręsti, bet jaučiasi, kad žmonės iš komentarų, iš visko labiau suprantantis kovinį sportą lyg stebėtų Utmą. Labiau besidomintis ir galbūt netgi tas braižas labiausiai, galbūt jaunesnė publika stebi Utmą. Turbūt daugiau minus 30 publikos, tuo tarpu kitoje organizacijoje plus 40, va taip stebint vaizdą visą. Gali būt. Šiaip tai, nu, viskas kol kas vyksta tikrai įdomiai, gerai ir dar visada klausia, vat, pavyzdžiui, po turnyro, jau trečias turnyras, kai yra išparduoti visi bilietai, pažįstami sportininkai ir šiaip žmonės, su kuriais tenka pakalbėti, klausia, nors aš prie Utmos tų visų organizacinių dalykų neprisidedu, nebent vienu kitu patarimu, jeigu paklausia manęs, tai kas toliau? Nu, kaip čia va mačiau studijoje kabo keletas tokių apdovanojimų įdomių, mama, tai ten buvo nuskambėjęs tokia, mama, kas toliau? Tai čia reikėtų perfrazuoti, Utma, kas toliau? Nes atrodo, kad jau visi su visais yra kovoja, bet tikrai dar yra, aš matau į priekį kokius 3 turnyrus, kai dar yra su ko kovoti tiem, pavyzdžiui, Karosui, Naujokui, Kalasiūnui, tiem, vat problema yra pora kovotojų, tai yra Danyla, yra Jasiūnas, Martynas, dar Jasiūnui, Martynui reiktų susikaut su Narausku, galvoju, kartą. O Danylai viena kova yra, kuri vis dar galima padaryti, jie vis dar galima padaryti, vis dar būtų gera kova. Jie yra kovoja tarpusai, senais laikais ir kovoja turbūt prie tų laikų, kai dar jūs dar Deividą Danylą. Danylą ir Danius gal? Danylą ir Danius. Šita kova būtų smagi, įdomi. End of an era. Jau mano kartos paskutiniai lengvasvoriai likę sporte. Va tam svorė yra tikrai, jeigu imti svorį ten 67-69 kilogramai, tai ten yra tikrai visas va, tas pats Naujokas, Karosas, Kalasiūnas, Danyla, kas dar, nu, ten jau šiek tiek lengvesni, bet yra Brižinskas, Levickis, Didika, nu čia toks ratas. Tiesiog aš nežinau, aš jau Deivido nenorėčiau matyti iš tiesų prieš tą jaunimą kovojantį. Jisai pats turbūt irgi nenorėtų savęs matyti. Aš tai žinau, tiesiog tai neturi prasmės. Aš žinau ir matau žmogų, kuris galėtų suremti pirštinės su Danyla ir nežinau, kaip Danylai pavyktų atsilaikyti prieš jį. Jo amžiaus? Ne jo. Jaunesnis gerokai? Čia mes jį paminėjom, tegul tai išlieka tokiam rūke lengvam. Bet kova Danyla Danius, tai būtų super, tikrai. Amžius tas pats, patirtis ta pati. Čia lygiai tas pats, kaip, tik aš nežinau, man atrodo, jau Marius Žaromskis baigęs savo karjerą. Lygtis baigęs. Labai norėčiau vienos kovos Lietuvoje, būtent čia Vaidas Valančius ir Marius Žaromskis, pagal MMA taisyklę. 2 šiauliečiai. Jo, nu, būtų tikrai, nu, man, pavyzdžiui, tikrai ta kova įdomi, nežinau kaip kitiem visiems. Tai turėtų kažką tokio irgi. Ir dar yra Sigitas Gaižauskas ir toks Paša. Irgi įdomu. Du Muay Thai klikiai. Tai vat įsivaizduokit, kaip būtų, jeigu pagal K1 taisyklės Danyla Danius,
Muay Thai taisyklės Sigitas Gaižauskas Paša ir MMA taisyklės Žaromskis Valančius. 3 kovos. Nu, va, aš tikrai norėčiau jas visas 3 pamatyti, jeigu pavyktų sėdėti žiūrovo vietoj. Tai įdomu, kaip pačiam ar įdomios tos kovos būtų. Nežinau, man dėl Mariaus Žaromskio toks momentas. Jis didelis vardas, bet jisai pririjęs per savo karjerą tiek daug žalos, iš tiesų, kad man jo būtų gaila kovoti prieš Vaidą. Iš tiesų, aš labai norėčiau, kad tą tokią sukurtą žvaigždę Vaidas Valančius pasidėtų į stalčių. Jis pasidėtų tą stalčių, bet sakau, man stebint tai Žaromskio interviu paskutiniu metu, nu ir mačiau, paskutinės kovos nemačiau, matant prieš paskutinėje kovą, nu gal jau ne laikas turbūt. Laikas praėjęs. Tai yra dar čia tokių variantų įvairiausių, dar neaišku, kaip tie kovotojai, kurie kovoja kitose organizacijose, jeigu taip paanalizavus, man labai peršasi viena, kadangi esate MMA specialistas, tai apie MMA kovas, pavyzdžiui, Stebuliauskas ir Golubovskis. Kaip, man tokia kova labai įspūdinga. Galimai, aišku, Erikas biški jaunokas tam reikalui, Erikas turi problemą su sveikata, todėl jis nekovoja, kurį čia dabar laiką su ranka problemos, liktai su ranka. Taip, bet turi stiprias kojas ir dar vieną ranką. Ne, čia jau šiais laikais jau šitais, ne. Stebuliauską būtų įdomu, iš tiesų, ką būtų įdomu pamatyti, Stebuliauską priešais senai girdėtą, bet ne taip ir senai, bet Kaune girdėta Mindaugą Veržbicką. Buvo įdomus svoris. Tas pats? Tas pats. Jo, čia įdomi kova. Čia būtų įdomi kova. Veržbickas rimtas kovotojas, taip. Yra dar ir Lietuvoje gerai pakapšius, galima ir tokius senesnius ir jaunesnius, bet dabar labai karta, toks yra keitimosi momentas. Kaip paminėjot Kalasiūną Arną, pas mus dar klube yra, pavyzdžiui, toks Mantvydas Perednis, kol kas tik vieną kovą turėjęs Utmoj prieš Antropiką, laimėjo ją nokautu. Edgaras Simeonov, tokie yra keletas vaikinų dar. Nokautų laimėjo prieš Antropiką. Jo. Tai reiškia, Antropikas 2 turnyrus išėlės nokautuotas. Antropikui reiktų padaryti pertrauką ir aš tai, aišku, ne aš jo treneris, bet jo trenerį gerai pažįstu ir rekomenduočiau pailsėti minimum metus kokius, nedalyvauti varžybose. Stiprus nokautas buvo prieš Jūsiškį? Kad jis pastoviai nokautė, nežinau, paskutinės 4 kovas jis pralaimi gulėdamas ant žemės. Tai kam? Ne taip. Kam toliau tą tęst? Tai aš nežinau, jam net sparinguotis reiktų lengviau. Bet jisai dega noru turbūt, nežinau kokia ten jų ta situacija, kam jį statyti, tai reikia jam duoti poilsio. Taip, aš tiesąkant paskutinės kovos nemačiau, nes paskambino man vienas iš backstage dirbančių žmonių, sako, ar gali rankas užtaipuoti. Tai aš tik išbėgu, girdžiu publikos plojimas. Jis kovojo ne su mūsų kovotoju, su Natus Tupak. Taip, aš kovos pradžią mačiau, bet, sakau, gavau skambutį, išbėgu į backstage rankų pataipuoti ir grįžau. Ir jau tada praleidau ir tą kovą, ir praleidau Kalasiūno prieš Simanaičio. Simanaitis, jo. Kalbant apie Simanaitį, kaip jis įsipaišo tarp visų kovotojų jaunųjų? Jis geras kovotojas, tikrai nėra jisai nežinomas kovotojas, jis tik tai irgi ar turėjęs kažkokią traumą, ar padaręs pertrauką. Pas mus Kaune Šančiuose vyksta tokie mėgėjiški turnyrai, kur susirenka Muay Thai kovotojai ir ten prasideda po vieną kovą. Tokios linksmos varžybėlės gaunasi. Tai tose varžybose jisai yra sublizgėjęs keletą kartų ir ten gali atsirinkti tokius perliukus. Ir jau senokai aš jo treneriui Tomui Vasilijui siūliau pabandyti jį parodyti Utmoj. Bet tada jiem pritrūko šiek tiek noro ar drąsos, bet po Lietuvos Muay Thai mėgėjų čempionato, kai nugalėjo Kalasiūną, tai jau sako reikia. O koks amžius jų? Panašus? Aš tiksliai amžiaus nepasakysiu, bet jam kažkur tai 23-24 metai, o Kalasiūnui tai 20-21 gal. Kalasiūnas šis jaunuolis? Kalasiūnas jaunas bičas ir tikrai turintis daug potencialo. Su juo dirba asmeniškai Sigitas Gaižauskas,
kai Arnas yra Lietuvoj, tai visą laiką treniruojasi, vieną treniruotę su Sigitu, vieną treniruotę grupinę, bėga krosą, nu labai profesionaliai žiūri į tai. Pavyzdžiui, dėl jo išvis nereikia niekada jaudintis. Žinai, kad jisai bus vietoje ir laiku, žinai, kad visada bus nusimetęs svorį, visada pasiruošęs, nu, labai motyvuotas tikrai, nu, ir labai labai geros dūšios žmogus. Jo, aš tiesą sakant, vat, turėjau galimybę jo kovą stebėti, bet kaip pasakiau, aš nestebėjau jo kovos. Koks jisai kaip kovotojas? Labiau klinčuotojas, labiau puncheris, aš tiesiog kaip jo stilistika? Jo, jisai tikras yra Muay Thai kovotojas. Vieną trūkumą, ką galiu įvardinti, gal čia kažkas bandys pasinaudoti, bet jau nespės pasinaudoti to, tai vat, būtent jam trūksta smūgių rankomis. Ką dabar bandom ir pastatyti, ir gerai, kai yra ką dirbti, jeigu tu jau viską žinai, visur esi kietas, tai sunku kažką tai dar dadėt. O šiaip jisai klinčia, labai gerai dirba, turi labai stiprią kairę koją, yra nepatogus, kairę rankis, jo, bet gali keisti stovėsenas, muša labai labai stipriai kojomis, keliais, alkūnėm, kaip atsirado Kalasiūnas Utmoj, netikėtai, netyčia, nu ne tai, kad netyčia, bet kodėl jisai patiko organizatoriam, žiūrovom ir nustebo teisėjai ir treneriai, kad kai Utma organizavo renginį Palangoj, jis kovėsi su naujoku ir jie buvo vaikinai tokią kovą užkūrė, kad alkūnėmis ten taip viens kitą kapojo. Ir baisu, ir gražu buvo žiūrėti iš šono, tikrų gladiatorių dvikova. Ir tada ir naujokas parodė, kad jisai yra stiprus ir geras kovotojas, ir tuo pačiu Kalasiūnas jį įveikdamas. Aišku, man buvo pikta, gaila, kad kova dėl pirmojo Muay Thai diržo Utma organizacijoje buvo suteikta 2 žmonėm nepriklausantiems Muay Thai federacijai. Tai kažkaip, nu, bet tai yra komercija, dalis biznio. Jie nėra Muay Thai federacijos nariai, jie nepriklauso pagal Muay Thai federacijos didelę šalį. Mes tą diržą susigrąžinsim, nu, nesusigrąžinsim, atimsim. Beje, dabar jau federacija, kada aš nepastebėjau to momento, kada dingo sąjunga pavadinimas? Šiaip visą laiką ilgai buvo sąjunga, o kai sąjungai pradėjo vadovauti Edvardas Norkeliūnas, jam kilo idėja pakeisti pavadinimą į federaciją. Motyvų nežinau, gal jam gražiau skambėjo, man gražiau skambėjo sąjunga. Šiek tiek unikaliau galbūt ir kitaip, bet funkcijos tos pačios. Klausykit, Mariau, norėjau paklausti šiek tiek asmeniško klausimo jūsų visą laiką ir jau šitą pokalbį šiek tiek užvedėm, šiek tiek anksčiau, pamatėm motociklą. Kaip jūs susidomėjot motosportu? Motosportu tai nepavadinsiu, tai ne motosportas, tai buvo toks laisvalaikio pomėgis. Kažkada su draugais, keista istorija, sėdom ant dviračių. Čia Kaune jau būnant? Kaune, kai dar dviračiai nebuvo populiarūs ir sugalvojom minti dviračiais į Nidą. Iš Kauno? Iš Kauno, taip. Ir mes... Kiek laiko truko? Mes neskubėjom niekur, nežinau, 3-4 dienas mynėm, sustodavom kelkraščiuose, statydavom palapinę, virdavom valgyt, taip neskubėdami ir nuvažiavom iki tos Nidos. Ir bevažiuodami, aišku, pritrynėm puslių ir ant sėdimosios, ir rankos, kojos, pakirto ten viską, ką įmanoma pakirsti, ir spjaudėmės, ir koliojomės. Ir kažkaip vat kilo tokia mintis, tada ten buvo kokie gal apie 88 metai, 90-ieji, kažkur toks kilo mintis, kodėl mes minam pedalus, jeigu yra dviratės priemonės, kurios mus gali vežti. Ir kažkaip apie tos motociklus pradėjom domėtis po truputį ir pradėjo atsirasti Lietuvoje motociklų, kurtis baikeriški klubai. Ta idėja, ta tokia bendruomenė, brolyje padarė didelį įspūdį ir teko susiburti su bendraminčiais ir priklausyti vienam klubui, kuris tapo po to tarptautiniu klubu, kitam klubui ir važinėti motociklais. Tai yra, nu, kažkas tokio. Kai važinėjai grupėje, vienoks važiavimas, tu jauti tą tokią jėgą šalia važiuojančius draugus, brolius. Kai važiuoji vienas vėl, tu tokia savotiška meditacija gaunasi. Ir taip yra smagu, gera, įdomu. Klausykit, paaiškinkit, paprastai, aš nesigaudau tame visiškai.
Važiuoji tu vienas, taip, nu, įsirašai tu į klubą, kažkokios procedūros, taip toliau. Ką tu turi, nežinau, nu, kovinio sporto klubą tu turi sportuoti. Ką tu turi daryti, kad tu priklausytum baikerių klubui? Baikerių klubuose yra... Kilometražas koks? Yra, kiekvienas klubas yra uždara organizacija, turinti savas taisyklės. Yra hierarchija, prezidentas, viceprezidentas, sekretorius, seržantas, kelio kapitonas ir taip toliau. Yra memberiai, pilni nariai, yra prospektai, kurie būsimi nariai, yra hangaraundai, kurie ten yra supporteriai, ten visa tokia bendruomenė ir kiekvienas klubas turi savo taisyklės, dalyvauti susirinkimuose, mokėti nario mokestį, važiuoti. Ten yra klubai, pavyzdžiui, Lietuvoje, kuriem yra privaloma per sezoną pravažiuoti 10 000, 20 000 kilometrų. Sezonas tai trumpas? Sezonas trumpas, bet yra žmonės, kurie sezono niekada neuždaro. Važiuoja žiemą, vasarą, rudenį, lietui lyjant, pučiant vėjams ir taip toliau. Nu, tai savotiška bendruomenė žmonių, kaip ir taip pat paimkim, pavyzdžiui, kaituotojus, paimkim jachtininkus, kemperius vairuojančius žmonės ar kovinio sporto atstovus. Kiekvienas turim kažkokią tai bendruomenę. Man pavyko suderinti 2 bendruomenės. Šiuo metu nepriklausau jokiam klubui, važinėju vienas. Ateina laikas, kai tu pradedi kitaip mąstyti. Kai priklausai klubui, tu turi laikytis tam tikrų taisyklių, daryti tai ar to nedaryti. Dabar, pavyzdžiui, turiu liemenę, ant kurios užrašyta no rules. Tai aš taip kažkaip skaitau, kad taisyklės sukurtos tam, kad jas laužyt. Klausykit, kiek toliausiai esu ten važiavęs su motociklu? Ar kur toliausiai esu važiavęs? Esu nuvažiavęs Italiją, Graikiją, Ispaniją, Europą. Europą visą išmaišytą su motociklu. Per vieną prisėdimą esu numinęs 2000 kilometrų, nu, sustodamas tik įsipilt benziną. Okay. Bet jau... Tai čia nuo kur iki kur gavosi? Kažkur už Vokietijos gale, nu, iš Vokietijos iki Lietuvos, iki Kauno. Yra tokių, važiuoji 200 kilometrų, stoji, puodelis kavos, sumuštinis, kuro ir vėl gazo. Koordinacija neprastėja, tai paskui į galą. Kai važiavau Lenkijoje, tai greitis buvo 40 ir vaidenosi velniai, žvėris mistiniai ir taip toliau. Sudėtinga, bet tai yra savotiška romantika, va ir savo, kaip čia, gyvenimo moterį sutikau dėka motociklų, mano žmona irgi vairuoja Harley Davidson. Papasakokit, kaip? Ja, kažkada susitikom vienam renginį Latvijoje, taip susitiko žvilgsniai, žaibai sužaibavo, o po to vienam baikerių klubo renginį įžengė nuostabi dama, prie kurios jau rėžiau sparną. Ir... Kažkas iš karto akise Taip, nu, būna tas momentinis toks klinkt. Ir bandžiau pasigirti, sakau, aš turiu motociklą, jinai sako, ir aš turiu. Tada galvoju, ką čia dar pasakyti, sakau, aš turiu 2 šunis, jinai sako, ir aš turiu 2 šunis, sakau, parodyk nuotrauką, jinai man rodo vokiečio vyganį ir taksą. Nu, tokie vis tiek didesni, o aš jai rodau 2 Yorkshyrus. Ir jinai galvoja, po to jinai man pasako, sako, aš galvoju, nurodo savo panos kažkokios tai šuniukus ir apsimeta, kad čia jo. O aš turėjau kažkada 2 Yorkshyrus, po to dar turėjau Chihuahua, o dabar mes abu turime 4 šunis. Ir vienas iš jų didžiausias pasaulio šuo airių vilkogaudis. Oho, tai kokiais dydžio? Nu, jis dabar tik tai 3 mėnesių, bet jau jis iki kelių, tai jis bus didelis, svers apie 90 kg. Oho. Jie didžiausi šunys. Na tai va, mūsų hobis ir yra sportas, motociklai, šunys. Bet tai viskas sutapo idealiai, ne? Nu, atbūna kartais gyvenime, ačiū Dievui, kad pavyko į pabaigą gyvenimo, nusišypsojo laimė ir nu, man kažkaip sekdavosi su moterim. Tai yra smagu. Nu, supratau. Klausykit, o kokį motociklą vairuojat? Harley Davidson. Harley Davidson. Koks variklis ten jame? 1200 kubikų. Čia jau didelis skaitas. Jis toks seni tikri, ne, jis nedidelis. Man nepatinka tie tokie didžiuliai, dabar aš juos vadinu kriauklėm. Ten tokie yra, Night Glidai, Elektro, ten visokiausi. Kurie Amerikoje populiarūs tie. Ir pas mus dabar jie išpopuliarėja, aišku, jie kaip limuzino klasė, tolimom kelionėm labai gerai. Mano motociklas yra Harley Davidson Night Roadas
jis toks pusiau miesto, pusiau užmiesčio, su juo gali ir atsukt rankeną, ant spidometro ten 2,60. Nu, aišku, tokie greičiai draudžiami Lietuvoje. Taip. Bet gali važiuot kaip yra čioperis, yra sportinis motociklas. Ir kažkaip, žinot, aš turiu tokią frazę, kad durniai po vieną nevaikšto, jie būriuojasi. Ir dabar, pavyzdžiui, Titane, Sigitas Gaižauskas, geras kovotojas ir treneris Muay Thai, jis važinėja profesionaliai motociklu, jis dalyvauja žiedinėse lenktynėse. Bet ten jau ne čioperis, ten jau Britva. Ne, ten jau Britva, jo. Bet jisai tikrai rodo gerus rezultatus, dalyvauja čempionatuose. Aišku, mane tai baugina. Mindaugas Narauskas irgi turi Britvą, laksto kaip išprotėjęs. Matyt, žmonės tokie, kuriems reikia adrenalino. Aišku, man tai yra baugu, baisu, nes motociklas vis tiek ten, kaip sako, nėra tos apsaugos, kuri yra mašinai. Jeigu ne tu, tai tave. Bet, mes tokie, bepročiai. Ja, linkę rizikuoti. Pas mane vienas vokietis atvažinėjo sportuotoks, Timo Foištas atsitrenkė į atitvarą kelio. Viskas karjeros pabaiga. Taip. Čia labai slidus dalykas. Abiejų kojų lūžiai. Šiaip tai dabar Robertas Jevtokas toks buvo krepšininkas. Jisgi irgi krito nuo motociklo ir jo karjera, tikrai pakrypo ne į gerąją pusę, vos išsikapanojo. Tai nuo to įvykio, kiek čia tiesos nežinau, bet esu girdėjęs, kad krepšininkai, kai pasirašinėjo kontraktus, ten yra įtraukta, kad nevažinės motociklais, motoroleriais, tokiom priemonėm. Tai yra labai teisinga. Bet, pavyzdžiui, paimkim Tailandą, ten ant motorolerio sušoka 4-5 ant vieno motorolerio su Muay Thai šortais ir lekia į parduotuvę nusipirkti. Gal kovotojai dar ne, bet kaip tailandiečiai žmonės važinėjo tais motoroleriais, ten vaizdai tai... Taip, ir kovotojai taip pat. Kovotojai irgi kartais būna žmonėmis. Ne, iš tiesų, jeigu įmant, tu investuoji žmogų, tu esi krepšinio komanda. Kalbam apie sportų, kuriame yra didžiuliai biudžetai, ne kovinio sporto biudžetai. Tu jeigu investuoji žmogų, tu nori tikėtis kažkokios grąžos. Ir tu supranti, kad tie sportininkai didžioji dauguma yra tokie adrenaline junkies, kurie adrenalino nori visur ir visada. Apsisaugai šitoje vietoje. Teisingai, labai gera mintis. Tai va, šiek tiek tas motociklas priduoda tos tokio pavojaus, bet vis tiek tai įdomu. Kas dar naujo Titane per 2 metus? Jūs, man atrodo, patalpas nepakeitėt per 2 metus, ar prieš dar jau buvot jau pakeitę? Ne, mes jau buvom pakeitę, šitose naujose patalpose jau eina 4 metai, mes jau 3 ten su kažkiek tai patalpom. Čia jau antros naujosios. Jo, antros naujosios. Vieta ideali, vienas dalykas, kad man patinka tas rajonas, kuriame yra Vilijampolė, toks kovinis rajonas, bet aišku dabar laikai kiti. Kitas dalykas, kad salė yra 5 aukšte, ten dalis miesto matosi kaip ant delno, ypač labai gražu, kai leidžiasi saulė. Labai džiaugiuosi, kad yra daug sportininkų. Nežinau, kas čia dabar atsitiko, pasidarė, bet būtent šie metai yra tokie, kad grupės perpildytos, jau netgi sukasi tokia mintis, ko niekada nebuvo, kad nebepriiminėti naujų narių. O vis skambina ir nori. Niekada Titane nebuvo tiek daug sportuojančių merginų. Jo labiau, kad netgi turime merginų trenerę, Anelę Jablonskytę, kuri irgi yra dar ir kovotoja. Ji turėjusi kol kas tik tai 2 kovas, bet jau buvusi Tailande keletą mėnesių, dabar vėl išvažiuoja į Tailandą tobulintis ir dalyvaus tenai kovose. Ir aš manau, kad vieną dieną ir ją pamatysim, gal Utmos organizuojamas turnyras. 26 metai. Jau mąstanti. Tai aš manau, kad mano tokia yra mintis ir, nežinau, per tiek daug metų, kad kovotojas ir kaip vyras, tegul būna ir gal ir merginas, tas gali palies 25 metai pilnai jau subrendęs žmogus kaip kovotojas. Ir va nuo 25 iki 30, gal dar iki 35 yra jo būtent aukso tas amžius, kada jisai gali parodyti visus geriausius savo rezultatus. O pas mus dažnai būna, pradeda, jeigu žmogus labai anksti užsiiminėti koviniais sportais, pavyzdžiui, ten nuo 10 ar nuo 8 metų, jie sulaukia 20, jiems jau viskas žinoma, jie nuo visko pervargę.
jie nebenori, nebegali o jeigu pradeda, nu, pavyzdžiui, visi va tokie geresni, kad ir tas pats Vaidas Valančius ir Mindaugas Narauskas ir iš tų senesnių Darius Kliaudys, jie visi pradėjo 14, 15, Vaidas pradėjo sportuoti 18 metų, būtent mūsų sportą. Aišku, prieš tai Imtynės buvo tai nuo vaikystės. Jo, tai daug kas, va, tą, ką tu gavai vaikystėje, yra gerai. Pavyzdžiui, mano istorija. Aš pradėjau labai keistą, nieks turbūt dar to net nežinojo, nuo futbolo. Žaidžiau futbolą, o greitai bėgau labai. Ir nemokėjau to kamulio varyti. Treneris man sakydavo, tu tik tai atsistok ant tos vidurio ar centro linijos ir bėk. Ir jeigu pamatysi šalia kamulį, mušk iš visų jėgų. Mano toks būdavo uždavinys. Ir viskas, aš bėgu ir jeigu kas nors duoda pasą ir kalu, ir kalu, ir kalu. Po to krepšinis, aišku. Tai po krepšinio lengvoji atletika ir lengvoji atletika jau buvo profesionaliai. Ir tada nukrito kaip iš dangaus karate. Bum. Ir akis persivertė, viską mest, nieko. Tik tai stovėsenų, išniokšt baisiausiai, miegot su kimono, lakstyt medžiais, sienom. Nu, va tokia era buvo ir jinai nepaleido labai ilgai. Tai tas davė visą tą, ką tu gavai vaikystėj, plus mūsų tų vyresnių žmonių vaikystėj, jinai kur bėgo? Kieme. Kieme reikėjo ir save apginti. Mes tai visada arba imtyniaudavom, arba boksuodavomės. Ten, nu, garbingos būdavo kovos. Ten... Be dantų apsaugų. Be nieko, faktas. Ten gerai buvo keli kaimynai tokie... Bent bokso pirštinės turėjo. Išmesdavo bokso pirštinės ir, nežinau, statydavo gal, kuris ten laimės ar ką. Bet daug imtyniaudavom irgi. Vat, nu, todėl matyt liko nuo vaikystės tas toks pomėgis. Nes kai pradėjom domėtis ten šiek tiek MMA kovom, atsirado Titanė braziliškas džiudžitsu, teko ir man, ir Europos čempionate dalyvavau. Ir, nu, kažkaip dasibeldžiau iki to rudo diržo ir tada tas džiudžitsu pas mus kažkaip numirė. O kodėl? Šiaip vat įdomus. Vienas dalykas, kad treneriui, kuris treniravo džiudžitsu, pasidarė turbūt nebeįdomu, nu, finansiškai nenaudinga. Jis pakeitė veiklą, išėjo kitur dirbti, kito trenerio nebesinorėjo ieškoti, nu, vat kažkaip taip. Mes turim savo tą pagrindinį meistrą, Rodrigo Kavaką, su kurio palaikom ryšį. Tarp kitko, jo mokinys yra Bučečia, toks, kur kovoja, užstrigo dabar jo pavardė. Markus Almeida Bučečia, jo. Tai Bučečia čia yra nickname'as. Žandukas reiškia, nes jo žandai būdavo tokie. Jis kovoja One Championship ir čia dabar pralaimėjo ten kažkur vieną kovą, bet nu, jisai dabar tiesiog iš be kimono braziliškam džiudžitsu ar bėgy braziliškam džiudžitsu ten visai nauja pakraipa atsirado per daug, nu, jau gal 5-6 metai labiau ant kojų lūžimų ir ypatingai New Yorko, ta Johno Danaherio mokykla jau dabar Puerto Riko persikėlusi labai stipri ir būtent, man atrodo, pralaimėjusi Gordon Ryanui. Nu, žodžiu, tai va toks kažkoks buvo poslinkis ir dar norėčiau paminėti, kad bet kokia sporto šaka jinai įneša kažką, kas bebūtų, krepšinis, futbolas, duoda koordinaciją, duoda ir man dar kas, man labai yra svarbu ir mane žavi, tai ko dabar beveik nelieka, tai komanda, komandinis darbas. Aš kažkaip toks esu senos mokyklos atstovas ir, pavyzdžiui, labai man norėtųsi, kad vienas kitą palaikytų, nors tai yra individuali vat, mūsų sporto šaka, bet vis tiek dirba treneriai, yra sparring partneriai, o dabar, kadangi atsirado daug asmeninių trenerių, tos asmeninės treniruotės, žmonės sportuoja ne dėl komandos, ne dėl klubo, ne dėl miesto, ne dėl šalies, o dėl savęs. Dėl savęs aš sportuoju. Ar seniau buvo kitaip? Buvo kitaip. Seniau tu ateidavai į klubą, nebuvo jokių asmeninių trenerių. Tu atėjai, išrikiavo 100 žmonių, visiems duoda tą patį, kas ką paima, treneris jau stebi ir jeigu jis pamato, kad žmogaus dega akis, jisai kažko nori, jam duoda gal kažkiek tai daugiau. Aš, pavyzdžiui, asmeninių treniruočių aš negaliu jų vesti. Ir mane nupirkti labai sudėtinga, nes aš labai brangus. Bet kas liečia technikos niuansus, jūs gali vienam žmogui daug geriau paaiškinti negu masė žmonių. Taip, bet masė žmonių, jie, pavyzdžiui, pas mus... Man labai keistai nuskambės, man nelabai patinka talentai, man patinka darbininkai, nes talentingi žmonės, jie dažniausiai būna tinginiai. Arba talentingi visur.
Arba talentingi visur, bet įsivaizduokit, jeigu tu esi talentingas, tu gerai, pavyzdžiui, gaudai stiklinės, tai kam tau? Nu, tu žinai, kad tu ją bet kada pagausi. Tai lygiai taip pat, jis gerai smūgiuoja rankom, kiekvieną judesį, bet kokį parodai ar pasakai, jisai atkartoja ir jis galvoja, nu taigi aš moku, aš darau, jis toks pasidaro visai kito, jis pradeda tavęs nebeklausyt, pradeda galvot, kad jau jisai meistras, kad jisai viską gali. Ir jie tokie, ai, šiandien treneri, aš gal neateisiu į treniruotę. Ar gal duodi kažkokią užduotį ir ta užduotis, aš matau jos visus, pavyzdžiui, salėje 30 žmonių, mūsų grupė, pasakai kokią nors, duodi užduotį, nu, pavyzdžiui, kokį nors keistą atsispaudimą sugalvojai, kokio niekada nedarėjai, nu, pavyzdžiui, rankos baisiai plačiai arba baisiai siaurai, nu, kažką tai tokio, kaip pavyzdį. Ir matai jau veidą, jas, nu, tas treneris kažką tai nuseno, nupezo, gal, nu, negalėtų tai būti koviniam sporte. Kaip bebūtų, tai atėję iš rytų, tai yra šiek tiek filosofijos. Arba vakarų. Nu, viskas. Čia mano klubo pakraipa. Ne, tai gali būti, bet aš už tai, kad, nu, vis tiek treneriui turi būti kažkoks pagarba, bet ne apie tai dabar nukrypom biškį į lyriką. Idėja tokia, vat pas mus sportavo Erikas Petraitis. Erikas Petraitis atėjęs iš imtynių nedidelio ūgio, trumpom rankom, trumpom kojom, imtynėse tai yra gerai. Žemai iš svorio centras, sunkiau žmogų permes, bet bokse, kickbokse, muay thai, nu kaip pasiekti tokiam, o jisai yra tapęs muay thai čempionu Lietuvos. Jis yra kovojęs muay thai? Taip, jisai kovojęs muay thai. Aš net nežinau šito. Jo, ir jisai... Kelintais metais čia? Aš metų Markevičiaus laikais. Jo, Markevičiaus laikais, nu, super žmogus. Ir jis, jeigu ateidavo, nu ne jeigu, kai jis ateidavo į salę, jis atiduodavo visą save, vat, valandą, pusantros, nuo iki. Ir viskas. Ir, nu, tikrai miela, malonu buvo dirbti. Vat su tokiais žmonėm, kurie ateina netalentingi, bet degantis. Ir tailandiečiai dažnai sako, jie turi tokią, kad tu turi turėti širdį, kovotojo širdį. Ir jeigu tu gali išmokyti technikos, kaip teisingai ten ranką pasukt ar nepasukt, alkūnės nepakelt ar pakelt, kaip mušti keliais, rankom, kojom, ką ten daryti klinčią. Nu, tu išmoksi tą. Bet jeigu žmogus neturi kovotojo širdies, nu kaip tu jį priversi išlipti ringą, įrodyti kažką. O jeigu jam viskas lengvai gaunasi, jis galvoja, ai, tai čia kiek tokių yra, vat, pavyzdžiui, ateini į salę ir tu žiūri, nu negali patikėti, plėšo maišus, ten vos nesalto, pirmin, atgal daro bet ką, ateina į varžybas, dinkt kažkas tai ir viskas, nu, taip. Tai būna kai kada, atsimenu, aš su Nikita, paminėsiu jo vardą, UFC buvom ir netyčia nei tą rūbinę užeinu ir matau apšilimą varžovą. Ir kaip jis dirba ant letenų. Atrodo baisu. Atrodo, kur mes ten papuolėm. Pirmas smūgis praleistas. Technika praštin, žiūri, smūgimo veiksmas atliktas. Iki pirmo smūgio. Ar tu sudavė, ar tau sudavė. Tai tie, kurie suduoda, tai jie nėra tokie vertingi negu tie, kurie gauna. Tu pirmą gauni gerai į kailį ir tu žinai, kas tavęs laukia. Ir jeigu tu gavęs sugebi pakilt, nu tai čia turbūt ne mano sugalvota. Tas vertingesnis, kuris 10 kartų krito ir 11 vis tiek kilo, negu tas, kuris 10 kartų guldė, o 11 kartų, tai jie šuoja visą laiką laimiu. Ir yra tiesiog toks momentas, turbūt ir jūs tai pastebėjot. Dažnu atveju žmonės, kurie, tarkim, jie labai imlūs technikai, jie ant letenų dirba vos ne po kelių mėnesių, atrodo, lyg sportininkai būtų. Dažnu atveju ties letenose tas reikalas ir pasilieka. Taip, būna. Ir dar man labai skaudu yra tas toks, vat, kadangi paminėjau komandą, kai žmogus, pavyzdžiui, pradeda, nu, čia gal mano toksai egoistinis požiūris, pradeda, pavyzdžiui, sportuoti klube, jisai siekia, dalyvauja varžybose, treniruojasi, nepraleidinėja treniruočių, bręsta, užauga. Taigi dauguma ateina arba vaikai, arba paaugliai. Tampa vyrais, susiranda antras pusės, ten verslus, ar mokslus, ar biznius kažką. Ir vieną dieną, nu ką čia, viską jau pasiekiau, man keičia klubą. Ateina į kitą klubą pradžioje, tai yra nuostabu. Kitas klubas, ten gal rūbinė geresnė, treneriai kitaip veda treniruotės, nes tu, pavyzdžiui, per 10 metų ar 15 tu pripranti. Tu čia tas pats kaip šeimoje, tu kartais net nekenti savo antros pusės vaikų, jie ten tave erzina, dar kažką, bet jie yra tavo.
aš lygiai taip pat žiūriu ir į Titaną, kad tai yra kaip šeima, kaip komanda, kad, nu, ten visi turi būti savi. Bet dabar šiais laikais labai tą sudėtinga išlaikyti, padaryti. Ir kad, nu, kad, pavyzdžiui, visi ateina vienu, nu, pavyzdžiui, jeigu žaidžia futbolo ar krepšinio komanda, jie su viena apranga vienoda. O dabar vienas nori Adidas, kitas nori Nike, vienas su užrašu, kitas be užrašo. Tai čia, aišku, čia daiktai, bet tą, jeigu biški giliau paėmus, tai vat būtent tas vidus, kad tu dėl kažko, ne dėl savęs, o dėl komandos, dėl savo tų vat grupiokų, kolegų, sparring partnerių, dėl trenerių, kurie į tave įdeda. Nu, vat pats irgi daug kartų esi stovėjęs šalia, tai kur labiau jaudinės? Ar kai pats kovoji, ar kai tu čia? Jokių klausimų. Taip. Tai va čia ir yra tas toks. Ypatingai turbūt, Mariau, sutiksit, kad su metais, kai tos kovos, turbūt jūs irgi esate kovos vyresniam amžiui, tos kovos tampa tokios lyg beprasmės ir to tokio adrenalino jau nebėra, kaip jaunystės dienose. Kaip eini, kaip, nežinau, kaip čia pasakyti, ne kaip į darbą, bet nežinau, dėl to, kaip tai kad reikia. paaiškinti. Bet seniau būdavo taip, ir pas mus Titane būdavo, kažkada dar, kai čia prasidėjo Lietuvoje kovinės savigynos laikai, tai teko ir man koviniai savigynai dalyvauti, tai būdavo tai labai madinga komanda prieš komandą, dar taip vadinavom sieną prieš sieną. Tai 5 sportininkai, tai iš Titano mes važiuodavom, aš važiuodavau kaip treneris ir kaip kovotojas ir dar 4. Tai tu eini kaip treneris, eini kaip kovotojas ir tu eini kovot, kad tik greičiau atkovot ir bėgt padėt savam. Ir tai būdavo tokių, kad pala, o aš kovojau? Sako, taigi jau jūsų kova baig. Nu kas dabar? O dabar... Tai per daug tatamio vykdavo? Ne, vykdavo, kad ir ant vieno tatamio, bet tu išeidamas kovoti, tu galvoji, kad už 2 kovų tavo ten koks Robertas ar Žilvinas ar Mykolas ar Alfredas jau toj kovos. Ir tu jau suki planą ten stovėdamas prieš savo priešininką, ką jam patart. A jeigu nedaugdė prasileisi gerą, kas patars. O dabar sportininkai kartais jie net nesuvokia, kad treneris ant tiek atiduoda savo, nežinau, ir fizinių, ir dvasinių jėgų, kad po to grįžus namo tik tai norisi taurę kavos ir liūlę. Bet ir tai labai sunku, nes guli, analizuoji, kas buvo gerai, kas buvo blogai. Kovot pačiam būdavo lengviau negu vest. Nu, tu vedi žmogų į karą ir nežinai, kaip tas karas baigsis. Mariau, kokio amžiaus paskutinio kovo turėjot? Man atrodo, 30 metų man buvo tada. 30. Tada skaičiausi jau senas. Tailande? Ne, aš kovojau Minske. Ai, braziliškas džiudžitsu, tai buvo, atsiprašau. Braziliškam tai ne, džiudžitsu turbūt vėliau. Vėliau, gal jau buvo virš 40 turbūt. Ja, nu, bet ten gerai su seniukais, ką ten tos seniukus greitai sulaužai ir viskas. Eini toliau. Su pensininkais smagu. Jie tokie, nu, kažkaip tai, tokie patys kaip tu. Ten jau turbūt, stebint tas seniorų imtynių varžybas, nu, imtynių ten kažko ir graplingo, tarkim, seniorų, jiem tai yra toksai, kad vis dar galiu kažką įrodyti, kad toksai kitoks laiko praleidimas negu pabuvimas su šeima savaitgalį, kitokią prasmę įgauna tos varžybos. Taip, ir aš galvoju, kad... Jaunimą pamatyt. Jo, kai seniorai kovoja, galbūt iš jų galima būtų pasimokyti kažkokių tokių ne fizinių savybių, o būtent tos, nu, kartais net ir gali pamatyti, ne kartais, o dažnai daug daugiau pagarbos. Jeigu ten, pavyzdžiui, jaunuolis koks pagavo ten ant laužimo veiksmo, jisai lauž tol, kol ranką nulauž. O senjoras jau pažiūrės, ar tas jo dėdukas dar kvėpuoja ar ne, nu, jeigu ten smaugia ar ką, kažkaip viens kitą labiau gal saugo. Ir dažnai būna tokie, nu, techninių veiksmų, tokių gali pasimokyti, kokių dabartiniai treneriai gal net ar primiršę, ar nekreipia dėmesį, nu, kažkaip. Šiaip tai labai džiaugiuosi, kad daug žmonių tikrai sportuoja ir įvairiausio amžiaus. Ir dabar dar pastebėjau, nu, mano jaunystė buvo tokia audringa, nes mes daug laiko leidom sporto salėse ir baruose. O dabar aš pastebėjau, kad jauni žmonės, daug trenerių labai pyksta, kad kažkokia silpna čia ta karta ar kaip, bet jie mažiau vartoja alkoholio. Aišku, ten yra kiti dalykai, ten tos visokios elektroninės cigaretės ir dar gal baisesni dalykai, bet
tie, kas sportuoja, man labai patinka. Seniau treneriai mus gaudydavo, kambariuose traukdavo iš po lovų, kad ko nors ten neišgertumėm kokios giros per stiprios. O dabar net neateina tokia mintis, kad jie tikrai kažkaip... Tie, kas rimtai žiūri į sportą, manau, kad dar daug čia bus gerų dalykų. Jo, ta, kad karta prieš tai buvo fiziškai stipresnė, nu, girdžiu jau, mano tėvo sportavo, jo karta prieš tai buvo fiziškai stipresnė, jau ir visą laiką, tai aš nežinau, kas ten buvo. Bet žinot, kas yra, aš pasakysiu labai paprastą dalyką. Mes, vyresni žmonės, pamirštam, kad kažkada patys buvom jauni. Ir to reikia nepamiršti. Ir jeigu atsuktumėm savo jaunystę, pamatytumėm, kaip mes elgiamės, kaip buvom jauni, ir dabar, nu, negali kritikuoti to jaunimo, jeigu jis ten įsisegęs auskarą, ar kažkaip keistai atrodo, ar elgiasi. Aš pats atsimenu save, mano laikais buvo madingi ilgi plaukai, ten nutrinti džinsai, toks spjaudimas ten per lūpas, šukos tokios nuaštrintos, kad kaip pusiau peilis, pusiau šukos. Tai mama iš proto eidavo ten, nu, kaip tu atrodai, kokią tu muziką klausai. Tai lygiai tas pats, kas dabar. Tu to nedaryk, taip ne. Su vaikais reikėtų tapti draugais. Tai man, pavyzdžiui, yra pasisekę, kad stengiuosi su vaikais būti draugu. Ir jeigu tau vaikas pasipasakoja savo slapčiausias mintis, tai jau yra gerai. O dabartinis jaunimas, tai tie... Aš vaikais vadinu visą, nu, pavyzdžiui, Titanė treniruojasi dabar apie koks 120 žmonių, tai jie visi yra mūsų vaikai, mūsų trenerių. Nu, tai ir daug kas tikrai ateina ir yra tokių dažnai skambučių sulaukiam. Pavyzdžiui, mama skambina ir sako, treneri, aš jau pavargau, jūs galit pasakyti ten Dominikui, kad jisai valgytų. Nu, duokit ragelį, duoda ragelis, kai Dominikai, ką darai? Nieko, o bet dabar ten 3 valandos, tai pietų metas. Nu jo, čia mama prikepė kažkokių kotletų. Tai sakau, ką neskanu? Nu ne, neskanu, bet sakau, mama stengiasi, darė, tu dėl manęs gali ten kotletuką 1, 2. Nu gerai, dėl jūsų. Mama skambina, ačiū. Nu taip, fainai. Būna tokių akimirkų iš tiesų. Nu, tik treneriai tą supras, kad yra niuansų tokių. Jo, ir kai kada tos akimirkos būna labai sunkios, nu, per mano treniravimo karjerą tokių sunkių akimirkų iš vaiko perspektyvos, kurių net nesinori pasakoti, bet manau, nu, suprantat apie ką aš. Taip. Ir bet tokie atvejai čia, nu, aš niekada... Ypatingai, jeigu viena motina augina vaiką ir... Iš tikrųjų, kaip tėvo tokių truputėlį. Taip gal irgi nuskambėt gali keistai, bet nieks gal nepatikėtų. Aš niekada nenorėjau ir nesvajojau būti treneriu. Bet buvau aktyvus vaikas, sportavau visą gyvenimą, galvau kažkaip taip į tuometinį kūno kultūros institutą, dabar sporto universitetą stojau tik tam, kad nepaimtų į sovietinę armiją. Nes tada buvo po universiteto 2 mėnesiai tik tai tos karybos. Ir todėl, kad buvau sportininkas, nu ir viskas. Ir sportas, bet laikui bėgant supratau, kad sportas mane nuo daug ko išgelbėjo nuo kvailų situacijų gatvėse, nuo nedėkingų kažkokių situacijų, kad galėjau nukrypti ne į tą pusę, į kurią nukrypau. Tai ir labai džiaugiuosi, kad, vat, pavyzdžiui, dabar turim vieną tokį vaikiną, tėvas jo paskambino ir sako, jūsų klube girdėjau, kad iš vaiko galit vyrą padaryti. Sakau, nu, nei vyrą, nei ne vyrą, sakau, mes treniruojam, va, Muay Thai, gali jisai tapti sportininku, bet sako, kitoks vaikas. Nu, kai pamatėm su Vaidu Valančium tą kitą vaiką, nu, tikrai baisu pasidarė, ten sveria ar 12 ar 13 metų, kokį 120 kilogramų, nepaeina, nu, iš visko koordinacijos nuris, o dabar tas vaikinas mokosi kadetų licėjuje, svajoja tapti Lietuvos karininku, kariuomenės dalimi, stoti į karo akademiją, mokosi idealiai, sportuoja jau ir planuojam netgi statyti į varžybas. Tai kiek metų jau sportuoja? 3 metai. 3-4 metai ir pavyko iš vaiko tokio, kuris ten tik tai valgė
burgerius, dabar jau ir sveikiau maitinasi, ir save veda pareigingai, mandagiai ir visa kita, nu tikrai. O tokie rezultatai kartais labiau žavi negu ten čempionų diržai, medaliai kažkokie. Nes grubiai tokie. jauti, kad tu žmogui gyvenimą pakeitė. Taip, tu, kad gali kažką padėti kažkam, tai čia yra smagu. Mariau, labai greitai laikas bėga, bet vienas buvo žiūrovų klausimas. Kalbėjom apie tą jaunimą, bet buvo vienas žiūrovo klausimas įdomiai nuskambėjo. Kokia jūsų nuomonė apie Dominyką Dirkštį kaip sportininką, nežiūrint į jo asmenybę? Trumpai atsakyčiau taip. Dominykas Dirkštys man patinka kaip kovotojas, nepatinka kaip žmogus. Apie asmenybę neliečiant. Taip. Ne, nu jeigu taip, va taip grubiai pasakius. O tą, kai jisai daro, nu jeigu jo nebūtų, galbūt nebūtų atsiradus UTMA organizacija, gal jis neįneštų. Tik nežinau, kaip, aišku, jisai yra dvigubas žmogus. Kai įsijungia kamera, Dominykas yra vienoks, kai kamera išsijungia, yra kitoks. Jis iš tikrųjų prakaituoja, salėje dirba, aš daug domėjausi, kaip jisai treniruojasi, ką jisai veikia, ką jisai daro, ir jisai nėra blogas kovotojas, jis kaip kovotojas tikrai geras. Ir tą galėjome matyti iš kovos, kuri įvyko su Narausku. Tai nebuvo lengva kova. Nebuvo lengva kova, ir jeigu ne trečias raundas, tai jeigu ne tie pataikyti smūgiai, neaišku, kaip būtų pasibaigę. Ir nebereikalo Dominykas yra jaunimo Europos Muay Thai čempionas. Aišku, jo tas elgesys man, kaip senos kartos atstovui, nėra labai priimtinas. Tas kalbėjimas angliškai daug, tas toks pozos, tas toks nu, bet labiausiai man, kai Halėje, pavyzdžiui, kovoja Dominykas Dirkštys ir Ispanijos kovotojas ir visą areną palaiko Ispaną, o Dominyką visokiausiais žodžiais kolioja, nu jau neskanu. Ir gėda dėl tos publikos. Vis dėlto jis yra lietuvis, jis yra ir gėda dėl jo, bet jisai pats Žalgirio fanai labai... Jo, jie ten skandavo. labai negražiai, tikrai man tas ir daugam nepatiko, normaliau mąstantiems kovotojams, žmonėm, taip, kaip kas skamba. Tu nuomonę savo gali turėti, bet ne visada ją gali pareikšti taip viešai, ypač renginy. Bet jis pats tą išprovokuojas, gal gerai jaučiasi, nu, bet jisai, kad jis yra unikalus, yra savotiškas talentas, tai taip. Be jo gal nebūtų taip įdomu, nes visi laukia dabar, pavyzdžiui, paskutiniam turnyre ta kova, Narauskas Dirkštys buvo topinė. Man pavyko irgi pačiam per klubą ten kažkiek tai padalint, parduot kvietimų, bilietų, tai didelė dalis žmonių klausia, tai mes pirkom bilietą vien dėl tos kovos, kodėl jinai neįvyko. Nu, kodėl neįvyko, tai čia gali atsakyti, nu, Dirkštys ir atsakė, kad jisai sunkiai dirbo ir persidirbo, nu, neprofesionaliai pažiūrėjo į kovą, nu, jisai dar jaunas, jis kylantis, tobulėjantis, bet žmogus, gal taip, nu, nežinau, ar jisai vertas pagarbos, bet jo, žinot, kaip sako, gali nekęst, gali nemylėt, bet vis dėlto gerbt privalai, įvertint galbūt, va taip, gal labiau tiktų. Nes su pagarba reikia užsitarnaut. Tai vat aš pasakyčiau apie Dominyką taip, kad nekęst gali, nemylėt gali, bet neįvertint negali. Jį reikia būtinai įvertint, nes jisai įnešė tikrai daug į šitą mūsų sportą ir jis toks savotiškas Iš esmės, perliukas. jeigu ne kova prieš Rimkų, mes nematytume tiek daug gerų kovų, mes nematytume kovotojų uždirbant pinigus, mes nematytume tos tokios naujos bangos visos, ką UTMA sukėlė. Taip, va, visada yra, nu, pavyzdžiui, UFC paėmus, nu, aš kaip sakiau, kad nelabai domiuosi, nelabai žiūriu tas kovas, bet kaip tu gali nežinoti McGregorą, pavyzdžiui. Nu, bet ar kaip jisai save veda, už jį yra daug geresnių kovotojų, daug geresnių, stipresnių meistrų, bet jo elgesys, jo charizma, jo darbas su publika, jo darbas su žurnalistais, jo, tai, va, Dirkštys, Lietuvos McGregoras. Nu, galima analogiją padaryti tokią. Klausykit, pirmadienį labai didelis įvykis jūsų gyvenime, darysite operaciją, teisingai. Kodėl klubas taip sugedo, jeigu taip, čia dėl kovinio sporto, tai dėl motociklų? Aš galvoju, kad viskas čia prisidėjo, gyvenimo būdas, sportas, žinoma, irgi, nu,
taip yra, kad sveikatai fizkultūra yra gerai. Sportas ir šiek tiek stipresnis sportas, profesionalus sportas atima labai daug sveikatos. Ir aišku, esu turėjęs keletą kritimų būtent ant tos pusės ir dabar teks pasikeisti klubo sąnarį. Tai čia, kai eini technikinę mašiną į motociklui, teks praeiti ir man technikinę, pakeis šarnyrus ir vėl judės. Vieną uždaviau klausimą gydytojui, sakau, ar po operacijos galėsiu dar koją pakelt. Spiriam. Toks jo šaunuolis gydytojas sako, nu į galvą gal jau nebeįspirsi, bet į pilvą dar įspirsi. Sakau, Ir dar galima bus. Mano amžiuje gerai, sakau, čia užteks. Jo, viskas galima, čia gal nėra tokia, nu, skamba baisokai, aišku. Bet Jaudinatės? jaudinos ir 2 metus kankinausi, bet jau kai nebegaliu, aš įdomiai irgi gydytojo klausiu, ar galiu nedaryti operacijos. Sako, galit nedaryt, bet įdomu, kiek jūsų ta kentėjimo skausmo skalė. Ir tada jisai, kai užduoda konkrečius klausimus, kada paskutinį kartą gerai miegojot, kaip jūs vaikštot, kaip įlipat į mašiną, kaip užlipat ant motociklo, kaip ten parodot, aš tai nebesugebu parodyt, kaip įspirt, aš treniruotės vedu sėdėdamas. Tai aš tik tai ko nepraradau dar balso. Rėkiu ant visų, koliojos baisiausiai, jeigu parodyt, dar rankom kažką parodai, o kojom šakės. Nu tai va, praeis mėnuo 2 ir vėl spardysimės. Tai 2 mėnesiai reabilitacija, grubiai po Ne, operacijos. reabilitacija 18 dienų, bet pilnai atsistato organizmas pusę metai. Tai man bus 62 ir reiks dar iškviest kokį Saulių Šeškevičių į dvikovą. Bet jis biškai jaunesnis už jūs. Reiktų kažką arčiau. Juokauju. Mariau, ačiū už jūsų laiką, ačiū, kad atvykot ir sėkmingos jums operacijos ir trumpai, kur galima rasti jūsų sporto klubą, nors naujokų nepriemat, bet pasakykit. Nu, su jūsų rekomendacija priimsim naujus žmonės, žodžiu, Kaunas, Varnių 45B, 5 aukštas, sporto klubas Titanas. Ačiū jums. Ačiū.